šeštą ryto mums vėl nesimiega, aš pusę keturių šiandien atsibūdau, biškį reikalų padariau, po to žmona su vaiku atsibūdo. Papusryčiavom ir varom dabar į vėl į Malibu, bet į kitą paplūdimį. Mums visi rekomendavo ten geriausios nuotaikos ir nuotraukos El Matador. O dabar ką pamatysi, tai yra El Matador. Malibu, važiuojam. Dėl išvažiavom į JAV, bičiuliai, jau prieš tai pasakoju, bet dar kartą pasikartosiu. Dažniausiai tėvai daro vieną labai didelę klaidą. Vieną. Sako vieną, bet patys daro kitą. Tai jeigu aš savo naujausių knygų pavadinimu Minčių architektas pasakoju savo sūnui, bet pasaulis yra iš tikrųjų neribotas ir tu gali gyventi ten, kur tu nori. Ne ten, kur gimėjai, ne ten, kur tavo šaknis, ne ten, kur tu kalbi tą kalbą, bet visame pasaulyje tu gali gyventi. Bet būtent todėl mes esam dabar visą mėnesį JAV. Nes aš noriu ne tik pasakoti, bet ir rodyti pavyzdį savo sūnui. Va, jisai sėdi šalia mūsų ir mes jam rodom pavyzdį, kad viskas yra įmanoma ir kad reikia ne tik kalbėti, bet ir daryti veiksmus. Bičiuliai, užsakykite mano naujausią knygą pavadinimu Minčių architektas jau dabar. Visa knyga tai didelis laiškas mano brangiausiam žmogui, Ričardui, tai yra mano sūnui. Bet jums taip pat ši knyga bus be galo įdomi ir naudinga. Tiek jums, tiek jūsų dabartiniams arba būsimiems vaikams. Padarykite iš ankstinę knygos rezervaciją už geriausią kainą, gaukite mano autografą ir asmeninį palinkėjimą jums jau dabar užėję į puslapį www.zinasknyga.lt. Man kaip autoriui tai yra itin svarbu, prašau padarykite tai dabar. Ką reikia, bičiuliai, jums žinoti prieš atvykstant į JAV. Jeigu kada nors sugalvosite, turėkite omeny, čia pinigai turi kitokią vertę. Su visa šita infliacija iš tikrųjų įskrendam į kosmosą su kainom. Papasakosiu jums dabar apie telefono ryšį. Mes čia atvykom, kadangi mėnesį mums reikalingas internetas, ryšys ir visa kita, navigacija ir taip toliau. Ką mes suradom geriausią variantą? Be jokių sutarčių, kad nepasirašinėti ir taip toliau. T-Mobile teikia tokią paslaugą, iš pradžių sumoki pinigus ir naudojasi, reiškia, internetu. Tai dėmesio, be ribų internetas neribotas, 5G, visam mėnesiui $50. Bet jeigu imi dvi kortelės, duoda dvi kortelės už $80. Dėmesio. 10 eurų už vieną kortelę, 10 dolerių už kitą kortelę, jau 100. Ir dar mokesčiai prisidėjo. Tai šiek tiek daugiau negu $100 mėnesių, neriboti skambučiai, SMS'ai ir be abejo internetas. Jeigu nori, kad pavyzdžiui hotspotas pas tave būtų, nu pavyzdžiui, iš telefono aš duočiau internetą planšetą arba kompiuterį dar kažkam. Nėra tokio plano, yra pigesnis planas, bet tada pas tave tik 10 GB, po 10 GB pas tave smarkiai sulėtėja greitis. Mes pasiėmėm be hotspoto, bet 5G greitas, bet po galais mėnesiui $50. Turbūt jeigu sutartį pasirašysi, bus geresnės kainos. Bet $50! Turėkite omeny, čia pinigai kaip vanduo liejasi tiesiog. Už sumuštinį $10, už tą 10, čia 20, parkingas Santa Monikoje $20. Pinigai tiesiog ir nėra jų. Ponas Pomidoras, kaip matot, veidas po visos dienos vienis byčia ir kažkur kitur, nežinau ar matosi, bet jaučiasi. UV 10, mes kažkaip pagalvojom, bet nėra taip karšta, tik 20 laipsnių ir visą dieną pabuvojom ant saulės. Blauzdos, čia buvo džemperis iki čia. Nesimato, žinau. Plaštakos. Rankos šiek tiek. Ir čia, šiaip ir taip nosis, nemaža kaip pas Armėną arba Gruziną, tai dabar tikrai išsiskirsiu. Žinau, kad jums patinka labai dedikėliai, kas susijęs su pinigais. Aš nerėkau jų, nes ten sunus mėga. Tai parodysiu jums rumtūrą. Mes gyvenam kalabasės. Tie iš jūsų, kurie nežinot, kas yra kalabasas, paaiškinsiu. Kalabasas yra toks savotiškas miestelis šalimais Los Andželo. Kažkas sako, kad tai yra Los Andželas, kažkas sako, kad tai yra kitas miestas. Iš tikrųjų, tai yra kitas miestelis, toksai nedidelis. Nu, vaidžiui, kalabasė gyvena Kardashian, Jake Paul, Jason Momo ir visos kitos žvaigždės. Afigiena vieta, labai saugiai pasirinkom, nes mums saugumas yra svarbu, mūsų šeima, automobilis, daiktai ir visa kita. Dabar dėmesio, 7 naktis, beveik $1,300 už 7 naktis, plus 15 baksų už naktį už parkingą ir čia yra be pusryčių. Bet viešbutis geras, jeigu aš neklystu 3 arba 4 žvaigždučių, yra baseinas, yra visi absoliučiai privalumai, viskas super, internetas neblogas. Žiūrėkit, kaip atrodo mūsų kambarys. Specialiai ėmėm tokį didelį, nes mums ir padirbėti reikės. Čia stalas,
Galima, čia mes ruošiam pavalgyti kažką, nes valgom daug, sportuojam, tinkamai valgom. Žinai, slovo, amerikiečiai mėgsta, beje, bičiuliai, kas nesat buvę JAV, amerikiečiai mėgsta labai king size lovą vadinasi, visada tikrai didžiulė. Europoje tokių lovų jūs nesurasit, nu pagal užsakymą nebent gamintis, iš tikrųjų mes čia trysia mėgam, visiems vat, vietos pakankamai. Paprašėm, kad būtų vaikiškas kraitelės davę, telikas, kuris nereikalingas daiktai, vaizdas pro langą labai labai prastas, iš karto eina į autostradą. Langai neatsidaro, nes būtų didžiulis, didžiulis triukšmas, visiškai neatsidaro langai, bet yra kondiškė labai gerai, įjungia, nusistatyk, kiek nori laipsnių, prie šildų privaro belenkiek. Dušas, vonė, nu nieko ypatingo absoliučiai, bet moki realiai tik tai už vietą, už saugumą, nu ir už tai, kad gyveni ne ten, kur visi kamščiai, o super vietoj, maždaug 20 minučių važiavimo iki Malibu, Malibu jūs patys matėt mano pirmam vlogį. Bičiuliai, jeigu jums yra įdomus toksai formatas, rašykime komentaruose, ką dar norėtumėt pamatyti iš Los Andželo, mes netrukus išvažiuosim iš šinas, bet dar spėsim nufilmuoti, jeigu jūs paprašysit, kad turėsite kažkokių tai pagydavimų, varysim po to į kitas valstijas, rašykit, kas jums įdomu, pabandysim nufilmuoti ir parodyti, jeigu jūs negalite keliauti, galbūt neturite pinigų, neturite noro, arba dėl kitų priežasčių, mes jums padėsim, viską parodysim vaizdžiai, papasakosim, kad būtų jums įdomu, naudinga ir kad prašviesėtų gyvenimas. Važiuojame.